Sveiki visi, šiandien du siuntiniai, du tokie smulkus. Daiktų pavadinimus jau matot ekrane pas save, ne, YouTube'ai. O aš nieko nematau, nes dar neišpakavau ir aš vis neaišku, kas čia yra, nes labai parašyta neaiškiai. Taip, gal pradėsim nuo šito gal. Turiu įtarimą, kas čia vienas turėtų būti siuntinys iš eBay. Kitas šalia ekspreso, jo. Taip, čia yra, jeigu mokėsiu paaiškinti, čia abu siuntiniai ne man iškart pasakau, todėl, pažiūrėjau, šito nelabai žinau paskirties. Taip, tik tai man pasakė, kad atsimenat, kai aš išpakavau LED tokią LED lempas mašinai, dieninis šviesos ant tokios buvo ir tai čia yra kontroleris tai toms lempams, tai reiškia žodžiu, tuoj paaiškinsiu. Į vieną pusę jungiasi lempos, kažkaip tai kažkur tai kitą pusę prie, nežinau, prie, nu, prie maitinimo šaltinio, tarkim, ne? Ir kai gauna įtampą tas vat kontroleris, jisai automatiškai jungia lempos, vat ir viskas. Bent jau man tai paaiškina. Jeigu gauna nuo 13 voltų, jungia lempos, ar kažkaip start power supply, mažiau negu time-lapse power off, in-out, čia dar gal kažkas, ne, čia nėra jokių mygtukų, nieko, voltage identifier. Na, gal jūs kažką suprasit daugiau, bet factory settings mažiau negu 13, start power supply. Žodžiu, kai gauna turbūt 12 ten su kažkiek voltų, jisai įjungia lempas. Kai 12 negauna, išjungia lempas ir tai bent jau taip man aiškino, tai va. Čia, kaip suprantu, tas dieninės LED lempas reikia jungti per šitą va dalyką. Kažkas yra, kas supranta, tai va jūs ir žinosit, kas čia toks yra. Manęs tiesiog paprašė užsakyti ir parodau jums čia trumpai ir greitai, kad tokie dalykai pigus, Lietuvoje brangesni žymiai. Man atrodo, strigubai ir kiek kainą aš ten paskui parodysiu. Ir čia, man atrodo, irgi dalykėlis, kuris Lietuvoje internetinį parduotuvę žiūrėjau. Čia turbūt bus, jo, tokia kaukė. Kaukė su kaukolės atvaizdu. Lietuvoje kažkur prasideda nuo 3 eurų, o AliExpress'e sumokėjo 81 euro centą. Ne euro centą, o ten doleris, tai 81, nu, kaip ten, dolerių centą. Žodžiu, nemokėjau ir dolerio, tai va tokia kaukė. Va štai taip. Iš tikrųjų, nuotraukoje atrodo ryškesnė. Čia, lembas, čia irgi ne man. Taip. Šitą kaukę irgi ne man, tai, nu, nesvarbu. Aš gal pasimatuosiu, gal ne, bet turbūt nelabai galiu. Nu, va mato, tinka pakankamai tokios didelės apimties ir manau, kad ir tiek vaikui, nu, vaikas gal, nu, mažam tai ne. Labai tinka kam, kas naudoja, visokiose gali būti. Tarp kitko, pastebėjau, labai mėgsta selfiuose naudoti, tuose vadinamai lietuviškai asmenukėse. O šiaip patogu, važiuojant dviračiu, pavyzdžiui, šaltų oru, tai labai patogu. Kas ten, motociklininkai visokie, ne? Kas ten, mačiau, dar naudoja dažas video klubo visokie žmonės ir taip toliau. Tai va, taip va, pabandysiu, gal užsidėsiu, gal ne, ir ką. Kainas matysite ir nuorodas kaip visada pačioj. Tai ką, iki kitų kartų. Na štai, įsivaizduokite, jeigu jūs esate tamsoje, štai gavo taip va. Normaliai, ne? Važiuojat kur nors. Ir kokiu motociklu, taip šiuh. Kažkaip tai taip atrodo, arba iš apačios dar būna, žinot, toks apšvietimas. Tai va taip. Arba taip. Arba štai taip. Va, dabar gerai. Tai va taip. Kažkaip tai taip. Tai va, geros dienos ir iki dar kartą.